sakau, skaitydamas tikrai mačiau vaizdus, piešiasi kažkas galvoje ir supratau, kad vau, aš tikrai labai labai norėčiau šitame dalyke dalyvauti. Su didžiuliu jauduliu ėjau ir į atrankas, ir į repeticijas. Tikrai drąsiai galiu teikti, kad šiuo metu visiškai išsiskiria iš mano atliekamų dabar vaidmenų. Ir šito aš jau labai seniai laukiau. Ir nu, kažkaip mintis netgi siunčiau ir suprantu, kad mintis yra didžiulė galia. Degam filmų visi, visi labai norim pačio geriausio, pačio kokybiškiausio. Ir jeigu daugelis esat girdėję tą frazę, tai yra mano gyvenimo vaidmuo, tai šiuo atveju aš ją galiu naudoti būtent čia. Kaip be pavyktų viskas, net per žingsnį nepaeisiu atgal. Very interesting time with professional teams. I love this director. He's an amazing director. Tai yra filmas apie meilę, apie žmonių santykius, apie įvairią Lietuvą. I think this script is very good. Characters and their relationships, like a challenge for me. Stengiamės sukurti tokį meninį stebuklą.